Treneri, Kauno derbis, kaip visada kovingas, kaip visada nemažai įvarčių, bet turbūt sutiksite, kad buvo tarsi du skirtingi kėliniai. Na, visiškai sutiksiu su to. Sakyčiau, labai nepatiko pirmas 20 minučių. Ir aikštėje atrodė, kad yra viena komanda, kuri nori labiau, kuriems yra svarbiau. O mes atrodėme tokie, kurie, nežinau, išėjom pasižaisti. Na, reikėjo sukrėtimo ir po pirmo kėlinio mes matėm visiškai kitą vaizdą. Šiaip bendrai rungtynėmis, šiaip, sakyčiau, žaidimų tikrai esu patenkintas, bet rezultatas tikrai netoks, kokį mes norėtume. Na, aišku, treneriai nedažnai sako, ką sako pertraukų metu, bet vis tiek radote žodžius, kurie pakeitė, kad padėjo, sakykime, pakeis žaidimą. Na, gal iš pradžių reikėtų pasakyti tai, kad taip, mes debituojame lygoje ir na, dabar 32 turas ir mes dar vis buvome kovoje dėl taurės, taip, papulti į Europą. Aš manau, tai jau dabar yra nemažas pasiekimas mum ir tokį žaidimą, kokį mes demonstruojame, na, aš paprasčiausiai džiaugiuosi, bet jeigu nori papulti į Europos taurės, tokias rungtynės reikia laimėti ir jos gali būti negražios, bet jas reikia laimėti, o mūsų atžvilgių gavosi, mes jas pralošėme ir sakyčiau, šiai dienai gal mums dar šiek tiek trūksta, kad mes galėtume ten kažkur tai būti. Prenumeruokit mūsų kanalą.